Šiandien kalbėsime apie Patandžalio jogą sutrą, kurį iš tiesų galime suteikti sakralaus teksto statusą, turint omeny šio teksto vaidmenį, įtaką ir reikmę ir dabartinėje kultūroje. Iškart noriu pasakyti, kad mano prezentacijoje labai gana daug ir teksto, kurį aš daug sudėjau prie iliustracijų į prezentaciją. Taigi kviečiu daugiau ir žiūrėti į ekraną. Na, pirmiausiai norėčiau pradėti nuo garsios frazės, kurią yra pasakęs vienas žymesnių šiuolaikinių jogos tyrinėtojų, amerikiečių mokslininkas Davidas Gordonas Vaitas. Matote citatą, jisai sako, per kelis pastaruosius dešimtmečius joga tapo pasiturinčios vakarų visuomenės zeitgeistu, suvienijančių namų šeimininkės ir hipsterius, naujo religingumo sekėjus ir senolius, kūno kultūrą ir bendruomeninę kultūrą, į daugia milijardinę dolerinę sinergiją. Na, toks, sakytumėm, rustus teiginys, bet iš tiesų atspindintis, ko gero, ir realią situaciją. Statistika byloja, kad, pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose 16 milijonų amerikiečių kasdien užsiima jogą. Klausimas, kiek ne kasdien užsiima jogą, neaišku, atsakymų neturime. Kiek Lietuvoje užsiema joga, irgi sunku pasakyti, bet iš tiesų joga populiarėja ir kartais aš netgi sakau juokaudamas, kad ko gero Lietuvoje daugiau yra jogų nei pačioje Indijoje, turint omeny tuos populiarėjimo mastus. Vėlgi, atrodytų, kad joga sutra, kaip kokia Biblija, krikščionims ar Tora žydams turėtų būti amžinoji Indijos klasika nuo pat seniausių laikų. Tačiau vėlgi daugelis šių laikinių jogos interpretatorių perkelė į šį Patandžalio tekstą savo fantazijas, lūkesčius, svajones, nuostatas, asmeninius poreikius ir apskritai nebeaišku, kiek yra pačios senosios jogos likę. Kodėl? Nu, todėl, kad turime, pavyzdžiui, dabar tokius dalykus kaip tai chi joga, zen joga, netgi turime dogą, tai yra joga su šunimis, turime alaus joga. Lietuvai kažkaip dar negirdėjau apie tokias praktikos formas, matyt, dar atsiliekam gerokai nuo pasaulio. Na, ir kaip minėjau, pavyzdžiui, tai chi joga, joko joga ir taip toliau, taip toliau. Taigi, jogos terminas iš esmės praranda bet kokią savo pirminę konotaciją ir reikšmę. Na, pasitelkiami, aišku, visada ir visur sanskrito terminai, sanskrito pikantiškos savokos, organizuojamos stovyklos, piligrimystės, kalbama apie universalų indišką jogos dvasingumą. Taigi, pažvelkime truputėlį atgal į istoriją ir tada sugrįšime vėlgi pabaigoje prie dabarties. Pati jogos samprata. Taigi, per 100 metų jogo tapo transkultūriniu terminu ir didelė dalimi milžiniškos pasaulinės jogos subkultūros. Galime kalbėti apie kelias skirtingas jogos savokos reikšmes. Visų pirma, joga kaip disciplinuotas metodas siekti kokio nors tikslo. Tai yra apskritai joga kaip disciplina. Tai gali būti disciplinos tiesiog atitikmuo. Joga kaip kūno ir proto kontrolės būdai. Vėlgi turime didelę paletę tų metodų ir čia mes galime iš tiesų kalbėti ir apie budistinę jogą. Mes galime naudoti, kaip kadaise, pavyzdžiui, Karlas Gustavas Jungas kalbėjo apie Dao jogą. Tai yra pavadinęs daosinės kinijos alcheminės praktikas irgi jogos forma. Taigi naudoja bendraja to žodžio prasme kaip kontrolės disciplina. Joga, siauraja prasme, yra viena iš klasikinės hindų filosofijos mokyklų. Apie ką ir mes kalbėsime, tai, kas ir sudaro Patandžalio jogos sutros teksto esmę. Galų gale joga sąveikoje su kitais žodžiais, tokiais kaip hatha, mantra, laya, bhakti, nusako įvairius specifinius labai metodus. Taigi, dar siauresnė prasme, tai labai konkretus praktikos metodai. Na ir galų gale joga kaip tikslas. Galime sakyti, kad jogos praktikos tikslas yra tapti jogu, na, nušvitusiojo jogu. Tikslą, įsivadavimo tikslą pasiekusių jogų, vėlgi priklausomai nuo mokyklų, nuo krypčių, nuo disciplinų, pati tikslo samprata ganėtinai varijuoja ir kinta. Klausimas, ar turime senuosiuose indų tekstuose ką nors parašyta apie jogą? Na, iš tiesų, seniausias indų tekstas Rigveda Samhita mini kelis svarbiausius tokius religinius veikėjus. Visų pirma, tai žiniai, įkvėpti išminčiai, ryšį, kavį, viprą, kurie nugirdo vedas.
Tačiau vėlgi, jie yra šeimo žmonės, atlieka šeimininius namų ritualus. Kalbame apie brahmanus, apie ką mes jau girdėjome ir ankstesnėse paskaitose. Tačiau Rigvedoje yra minimos dvi asketų, klajoklių asketų grupės, Kešin ir Vratijas. Kešinai, pažodis reiškia ilgaplaukiai, matome ir šį laikinį Kešiną, kuris ko gero siekia Rigvedos laikus, kurio išvaizda siekia Rigvedos laikus. Minimi taip pat tylieji, Muni pažodis reiškia tylusis, nekalbantis, tai yra išminčiai nekalba, išmintingasis, kuris be reikalo neplepa. Jie prašomi kaip nuogi, arba sakoma apsigaubę vėjais, arba apsisiautę raudonais karmalais, pasižymi neįprastomis patirtimis, jie leidžiasi apsėdami, įsileidžia įvairius dievus, jie sugeba taip pat išeiti iš savo kūno. Antra grupė minimų, tai yra Adharva Vedoje, minimi Vratijas asketai, kurie yra agresyvus kovotojai, kurie gyvena arijų, brahmanų bendruomenės paribiuose. Ir Adharva Veda mini juos dėvint turbanus, apsirengusius juodai, su dviem avino odom ant pečių. Na ir mokslininkai mano, kad va tokie yra keli atvaizdai, kaip apatinis, kad ko gero tai bus tie senieji Rigvedos Vratijas. Būtent. Tačiau ar mes galime juos vadinti dabartinės jogos, plačiaja to žodžio prasme, protėviais? Kokiosgi yra joginio atsižadėjimo, pasaulio atsižadėjimo Indijoje ištakos? Egzistuoja trys skirtingos nuomonės, trys skirtingos teorijos arba versijos. Taigi, pirma teorija teigia, kad atsižadėjimo ideologija yra savaiminė raida, tolstant nuo vediškų ritualų tradicijos link labiau tam tikrų praktinių individualių disciplinų. Taigi, viena teorija teigia, kad joga įsirutuliojo iš arijų ritualinės kultūros. Antra teorija teigia, ir čia matote mokslininkus, Patrikas Olivier daugiausiai apie tai kalba, sako, kad jis susiformavo už vedų tradicijos, tačiau nebūtinai anapus brahmaniškos kultūrinės erdvės. Galbūt ir saveikauja su brahmaniška erdve. Na, atsimenat, kai kalbėjau apie Upanišadą, sakiau, kad miškai buvo Indijos pagrindiniai universitetai ir nieks nežino, kas ten iš tiesų vyko miškuose, nes jokios aiškios savidentifikacijos, aiškios afiliacijos nebuvo ir ten vyko savotiški idėjų mainai. Trečia teorija teigia, kad jis susiformavo iš anapus brahmanizmo, būtent iš ramaniškos tradicijos, tai yra ne hindų, ne brahmaniškos, pirmiausia turime minikas. Įvairios budizmo, anuvadinai, adživikai, džainai ir taip toliau, kitos tradicijos, kurios galbūt galėjo tapti jogos šaltiniu. Ką mes žinome apie jogą brahmanizmo tradicijoje? Taigi, keturios vedos, samhitos, keturios vedos, tai yra Rigveda, Samaveda, Jadžurveda ir Adharva veda, faktiškai nemini jogos techninė šio žodžio prasme, jogos terminas sanskritiškas yra kelis kartus minimas, tačiau jisai reiškia įsikinkimą. Jis minimas kaip veiksmažodis, kas reiškia įkinkyti į kovos vežimus žirgus. Taigi reikšmė pirminė, etimologinė ir semantinė yra įsikinkyti arba įkinkyti, nesusijungti. Nu, įkinkimą galime iš dalies sieti ir su jungimu. Seniausia nuoroda į meditaciją, į tokią joginę meditaciją, yra vėlgi tos pačios Upanišados ir pirmiausiai tai Brihadaranyaka Upanišada, kur sakoma, kad nurimus ir susitelkus atrandamas savys lipintis pats, tai yra atmanas. Na, labai abstrakčiai pasakyta, ne per daugiausiai. Joga, žodis techninė prasme, pirmą kartą paminimas Katha Upanišadoje, kuris apibūdinamas kaip stabili, nuosekli juslių kontrolė, kuri veda į aukščiausią būseną. Taigi cituoju, kai penkios juslės kartu su protu nurimsta ir raumuo nebetrikdomas, tai yra žinoma kaip aukščiausia būsena. Jie joga vadina juslių sutramdymą ir proto sutelkti. Tuomet jis tampa netrikdomas, nes joga yra minčių atsiradimo ir nykties stebėjimas, nėra to žodžio, bet galima, arba sutramdymas galima įdėti turbūt kitą žodį. Taigi matome, kad sanjasiškų kultūroje atsiranda ir faktiškai jogos savokos techninis panaudojimas. Garsiausiai iš joga Upanišado, jeigu atsimnat vieną iš grupių upanišadinių tekstų, yra jogos Upanišados, joga tatva mini keturias jogos rūšis. Mantra joga, mantrų kartojimo joga, laja joga, simbolinis kosmoso ištirpinimas savo kūne,
ir kundalinė energijos sužadinimas, hatha joga, kūno padėčių kvepavimo kontrolės joga, na ir galiausiai radža joga, kuri netiesiogiai yra siejama su Patandžaliu. Mes dar prie to klausimo sugrįšime. Taigi, Patandžalio jogos sutra sudaro 196 tekstai, tai yra sutrautos, sutraukti aforizmai. Na, aš naudoju tokį žodį, sutraukos. Visai tinkamas, nors galbūt kyla ir kitokios asociacijos. Na, tai yra kondensuoti, sutraukti tekstai. Nu, kaip jas pavadinti? Sutrauka. Ir lietuviška turime tą šaknį, sutra, sutrauka. Kažkada, sunku pasakyti, mes prie datavimo dar grįšime, Patandžalis suformuoja tekstą, sintezuodamas įvairių mokyklų idėjas ir žinias ir įvilkdamas į jau egzistavusios Indijoje, vienos seniausių Indijoje filosofinės Sankijos mokyklos kosmologinę struktūrą. Kadaise jogos sutros buvo vienas labiausiai verčiamų viduramžiais Indijos tekstų, buvo išverstas į 40 Indijos kalbų ir dvi ne Indijos kalbas, tai yra į arabų ir senąją javos kalbą, matote, 11 ir 15 amžiuje. Tačiau istorija paliudėjo, jog iki 20 amžiaus viduramžių Indijoje jogos tematikoje vyravo visai kiti tekstai, tokie kaip Bhagavad Gita, Yoga Vašišta, Yoga Jažnevalkija, Mahabharatos epo Mokshadharmos darys, kuri yra žinoma kaip Hiranyagarbha Yoga Shastra. Taigi vyravo visai kiti tekstai, ne Patandžalio Yoga Sutra. Taip pat egzistavo labai gausi literatūra, ypač jeigu mes kalbam apie laikotarpį nuo kokio 13-15 amžiaus, tokia kaip Hatha Yogos, Jogų panišados, tantrinės jogos ir pašupata šaivų joga. Vėlgi, didelis korpusas kitokių tekstų. Čia matome rašytinę versiją, vieno manuskripto iliustraciją, ten mėlynai yra apibrauktos būtent sutros, to, tie trumpieji aforizmai, o visas kitas tekstas yra jau aiškinimas, komentavimas. Taigi, kaip datuoti, kada mes galime datuoti jogos tekstus? Vieningos nuomonės nėra, nei tarp indų, nei tarp vakarų mokslininkų. Filip Mas, remdamas į senaisiais pirmo tūkstmečio komentatoriais, datuoja apie 4 amžių mūsų eros. Edvinas Brentas, pas beje irgi jogas amerikiečių profesorius, sako, kad visgi jam tai yra keblus toks datavimas, jis linkęs nukelti iki 2 amžiaus mūsų eros. Michel Desmeri apibendrina daugybę datavimų ir sako, kad tai yra kažkur nuo 5 amžiaus prieš mūsų erą iki 4 amžiaus. Klausimas yra toks, ar tas tekstas yra vienalytis, ar jisai vieningas, ar mes galime kalbėti apie tokį tekstą, kokį jį dabar turime, kad buvusi kadaise. Tai kelia didelių labai abejonių, tačiau dauguma mokslininkų sutarė, kad vis dėlto tai tikrai negali būti anksčiau nei antras, nu, galbūt ketvirtas mūsų eros amžiai. Kodėl? Netrukus paaiškės. Kas buvo Patandžalis? Patandžalis Indijoje laikomas jogos idėjų autoriumi, jam priskiriama apskritai jogos sukūrimas. Sakoma, kad jis pasižymėjo išskirtiniais gabumais, plačiomis žiniomis, sisteminiu mąstymu. Pats žodis Patandžalis sudarytas iš dviejų sanskrito terminų pata, kristi ir anč, garbinti arba švesti, ką reiškia pagerbti, pagarbinti, pats terminas. Tačiau mes nieko realiai apie Patandžalį nežinome, visiškai, jokių šaltinių nėra. Na, tai susiję su daugeliu Indijos personalijų, daugelį Indijos tradicijų, kai kalbam apie intelektinės, filosofinės, netgi teologinės, religinės tradicijas, mes turime labai mažai informacijos. Tačiau vėlgi, daug sumaišties kelia kai kurių autorių, pavyzdžiui, Bhoja Raja 11 amžiui, komentatorius garsus Patandžalio, bandymas vienam autoriui priskirti 3 tekstus. Ir daugelis indų dabar, dauguma indų tą iki šiol daro, tą daro beje ir vakarų jogai, priskirdami Patandžaliui 3 tekstus. Tai yra ne tik Patandžalio joga sutra, bet taip pat ir komentarą, pamatinį komentarą sanskrito gramatikai, Mahabhashi, ir taip pat komentarus klasikiniam ajurvedos tekstui Čaraka Samhitai. Taigi 3 tekstai sulydomi vienam Patandžalyje, kadangi šie 3 tekstai yra visiškai skirtingų istorinių laikotarpių, tikrai abejotina, kad tai galėjo būti, nes niekas niekad išskyrus vieną komentatorių, Bhoja Raja, 11 amžiui niekas apie tai daugiau nekalba. Ir faktiškai iki 11 amžiaus niekas šitų 3 autorių
netapatino, kodėlgi negalėjo būti trys Patandžaliai netgi. Tokia versija keliama. Tai yra iliustracija, kurią jūs matote. Ikonografinė skulptūra, jų Indijoje yra ne viena išlikusi. Manoma, kad tai Patandžalio iliustracija, kuris vaizduojamas, matote, kalbame apie tam tikrą mitologiją, ir jis vaizduojamas pats sudėjęs rankas, jie buvo busi gyvatė, jis vaizduojamas kaip nagų, irgi valdovas. Ir be abejo, va, tas sudėjimas rankų reiškia pat anž įkrenta į rankas. Komentarai, kodėl svarbus? Visame Patandžalio jogos tekste yra keturi tik tai veiksmažodžiai. Visa kita yra daiktavardžiai, įvardžiai, prieveiksmiai ir taip toliau. Kadangi man pačiam yra tekę versti ir išversti jogą sutrą, atrodo, du skyriai buvo spausdinti, taip pat galiu pasakyti, kad vertimas be komentarų faktiškai neįmanomas. Nes visiškai neaišku apie ką. Kaip sujungti tuos žodžius į kokią grandinę. Štai kodėl tai buvo naudojama vadinamoje mnemoninėje praktikoje. Tai yra palengvinti teksto atsiminimą. Kiek įmanoma juos sutraukti, supresuoti, kad lengviau juos būtų atsiminti, kad juos galėtum lengvai recituoti. Štai kodėl yra pagrindinis komentaras Yoga Bhashya. Bhashya, pažodžiui, reiškia komentaras, kuris priskiriamas legendiniam išminčiui, kuriam priskiriama viskas Indijoje. Mahabharata, Bhagavad Gita, na, apskritai, beveik visi seniausiai, anksčiausiai tekstai. Na, mokslininkai mano, kad jis gyveno 4-5 amžiuje, nes tekstas yra parašytas. Ir galų gale komentaro pabaigoje parašyta, kad autorius yra Vyasa. Nu, bet indams tai yra būdinga, indas parašęs komentarus galėjo pažiūrėti, o, puikus komentarai gavosi, aš pats negalėjau tokio gero dalyko sukurti, ir pasirašyti Vyasa. Nu, priskirti tekstą mitiniam reiškia autoriui. Pavyzdžiui, pasak Philip Maso, Patandžalio kompozicija buvo pavadinta iš tiesų Patandžalio joga šastra, kas reiškia Patandžalio traktatas apie jogą, ir iš pradžių tai buvo vienas tekstas. Tai yra, jis sudarė ir sutros, ir komentaras. Tai yra, jie buvo neatskiriami. O tai reikštų, kad iš esmės pas Patandžalis, ko gero, ir komentarus parašė, bet jie buvo priskirti Vyasai. Vyasos komentarai nėra neutralūs ir mes galime pasakyti, kad būtent nuo Vyasos mes pamatome, kaip jogos konceptai, jogos savokos yra vienareikšmiškai perkeliami ant Sankijos mokyklos metafizinių kosmologinių terminų. Tai yra Patandžalio tradicija perkeliama į specifinį, sakykime, tai filosofinį diskursą, atsiranda specifinės savokos, Purusha, Prakriti, Buddhi, Ahamkara, užsiminsiu trumpai, kurių visiškai nėra Patandžalio tekste. Taigi galime sakyti, kad jogos filosofija iš tiesų yra Vyasos suprasta ir artikuliuota Patandžalio filosofija. Tai šia prasme, žvelgdami į teksto turinį, mes galime sakyti, kad vis dėlto Patandžalis ir Vyasa greičiausiai buvo skirtingi vis dėlto asmenys, nes naudojo skirtingą leksiką. Trumpai apie komentatorius. Faktiškai visi paskesni jogo sutros komentarai yra iš tiesų yra subkomentarai, nes jie komentuoja ne tiek jogo sutrą, ne tas sutrauktas 196 sutras arba aforizmus, o komentuoja Vyasa, tai yra pirminius komentarus. Ir tų komentarų, vat, pateikiau tokį sąrašą, pagrindiniai komentarai nuo 8 amžiaus, jie visi yra svarbus, reikšmingi, jų yra daugiau, aš pats turiu, pavyzdžiui, sukaupęs Indijoje išspausdintus apie 14 tradicinių komentarų sanskritų parašytų, tačiau vėlgi jie ne visi tokie svarbus, ne visi reikšmingi. Paminėčiau paskutinį komentarą, Svami Harihrananda Aranya garsų vienuolį, čia jau matote nuotrauką, kuris, mano supratimu, pateikė ko gero pačius giliausius, įdomiausius komentarus, dėja jisai netiek beveik nežinomas vakaruose, jis nepaliko jokios mokyklos, jis susidarė paskutinius 15 metų gyvenimo oloje, jam maistas būdavo paduodamas per skylę, po to, kai jisai metė universitetą, kuriame dirbo, ir jisai tapo atsiskyrėliu usisklendėliu, ten oloje jisai ir mirė. Tačiau prieš mirtį jis spėjo dar universitete išleisti savo komentarus, labai detalius ir tikrai preciziškus, matosi su didelė patirtimi parašytus Patandžalio joga sutrai. Kokia yra struktūra trumpai? Patandžalis suskirsto tekstą į keturis skyrius, keturias padas, samadhi padą, kur aprašo jogos psichologiją, sąmonės prigimtį,
ir suformuluoja, kogi joga siekia, kas yra samadhi. Sadhana pada, tai skyrius apie praktiką, kur aprašomos dvi iš esmės metodikos, kriya ir aštanga joga. Trečias vibhuti pada, kas reiškia galios, aprašomos įvairios ekstraordinarios galios, gebėjimai. Ir ketvirta dalis, kaivalija pada, pažodžiui kaivalija reiškia vienystė. Na, bet sutrose vienystė apibūdinama kaip atsijungimas. Taigi, trumpai, koks yra Patandžalio jogos sutros tikslas? Atsijungimas nuo materijos. Atsijungimas nuo bet kokių materialumo apraiškų. Na, prie to dar sugrįšime. Patandžalis visiškai nenaudoja žodžio joga, jokia jungties prasme. Nėra su kuo jungtis iš vis. Joga ir budizmas yra labai svarbus klausimas, sukėlęs daug iš tiesų diskusijų. Kodėl? Mes puikiai žinome, kad joga užsiminėjo pas Buda Gautama, kuomet palikęs namus, kelis metus su atsiskirėliais miškuose praktikavo, kaip aprašoma palitekstuose, sąmonės veiklą rimdančią jogą. Konkrečiai pavadinimas yra nepateikiamas. Taigi, iš esmės, mes žinome, kad ir džainizmo patriarchas, džainizmo įkūrėjas Džina Vardhamana taip pat praktikavo jogą. Taigi, galime sakyti, kad joga buvo žinoma miškuose už brahmaniškos kultūros ir vėlgi tai, ko gero, patvirtina mokslininkų keliamą prielaidą, kad jogos ištakos yra ne brahmaniškos. Jos yra arba šramaniškos, arba nu, tokios periferinės, marginalios. Kai kurie mokslininkai taip rašo. Karel Werner rašo, kad Patandžalio sistema neįsivaizduojama be budizmo. Kas dėl jogos sutrų terminologijos, tai jos mums labai primena budistinės formuluotės iš ankstyvojo Pali kanono. Ir netgi daugiau Sarvastivados mokyklos Abhidharma bei Sautrantikos mokykla. Taigi terminologija yra pačių sutrų. Iš esmės budistinė. Kitas trinėtojas, Michel Angau, sako, kad joga sutrų kalba yra kur kas artimesnė budistiniam hibridiniam sanskritui, tai yra ankstyvųjų Mahajanos tekstų sanskritas, nei klasikiniam hinduizmo tekstų sanskritui. Taigi netgi lingvistiniam lygmenį yra tam tikros formuluotės, kurios bylotų, kad tekstas artimesnis yra budizmo kultūrai. Vėlgi esama taip pat didelių panašumų būduose, kaip pateikiamas mokymas abiejose sistemose. Budizme mokinys pažįsta keturias tauriasias tiesas ir žengia aštuonių pakopių įsivadavimo keliu, kuri vainikuoja samadhi, na, nušvitimas, įsivadavimas. Jogoje mokinys pažįsta sutras, kurios irgi yra sukomponuotos į keturių dalių struktūrą, žengia aštuonių linkių įsivadavimo keliu, ir galiausiai pasiekia irgi samadhi. Tai faktiškai ir struktūra yra bemaž panaši. Na, kitas tyrinėtojas, Robertas Turmanas, sako, kad Patandžalis buvo sužavėtas budistinės vienuoliškos sistemos priemonių efektyvumu ir siekia suformuoti naują dvasinio kelio versiją, kuri būtų grindžiama jau brahmanizmo arba hindų filosofija. Iš tiesų, pažiūrėję jogos sutrą, mes matome labai daug terminų. Draštur samskara vasana mudita upekša maitri dharma mega samadhi, tai yra terminai, kurie nesutinkami kitose jokiose tekstuose, jokiose kitose mokyklose, tik tai budistiniuose tekstuose. Ir ankstesniuose gerokai nei Patandžalio tekstuose. Ir dar vienas labai svarbus dalykas. Budizmas buvo labai svarbus idėjinė reikšmė Indijoje darinys, kadangi diskutavo su visais. Provokavo diskusiją su visų mokyklų atstovais. Budistai diskutavo su be abejo, su džainais ir su kitais. Tačiau vienintelė mokykla, su kuriais budistai nediskutavo ir nėra jokių tekstų, kurie būtų polemizavę su, tai yra Patandžalio jogos atstovais. Kodėl? Kyla klausimas. Na, vienintelis atsakymas, todėl, kad galbūt budistams šitas tekstas atrodė puikiai derantis su pačiu budistų idėjomis. Ir joga sutra, ankstyvėjai tuo metu budistai, nu, aš kalbu apie pirmą pusę, pirmo tūkstantmečio, joga sutras greičiausiai laikė budistinių tekstų tiesiog. Ir dėl to nematė reikalo su jais pernelyg ginčytis, nes buvo žymiai labiau kitokių iššūkių, su kuriais reikėjo polemizuoti. Kitaip tariant, galime sakyti, kad Vyasa buvo ne tiek komentatorius, kiek vertėjas. Faktiškai budistinės idėjas perkelė į
ortodoksalaus hinduizmo leksiką ir filosofinę struktūrą. Ir nuo tada jau prasideda šito teksto brahmanizacija. Jis vis labiau įtraukiamas į hindų mąstymo lauką. Na, vėlgi, pasak indų lingvisto garsaus Paninio, jisai savo tekste Aštadjajai, 5 amžiui prieš mūsų erą, rašo, kad savoka joga gali būti kildinama nuo dviejų sanskrito formų. Yujir joga, kas reiškia įsikinkyti, jungas ir yuj samadhau, susitelkti. Tai yra dvi etimologijos šitos savokos. Pasak komentatorių, Patanžalio jogos sutrų kontekste, teisingiausia yra būtent pastaroji etimologija, reiškianti susitelkti. Joga yra susitelkimas. Atliepdamas Paninį, tas pats Vyasa komentaruose rašo, kad joga tai samadhi, susitelkimas. Taigi susijungimo koncepto nėra. Jis yra, bet jis yra kitose, ne Patanžalio jogos tradicijos tekstuose. Jogos sutroms yra artimiausia Sankios mokykla su jos kosmologija, metafizika. Priminsiu, kad Sankios mokykla yra viena seniausių Indijoje. Manoma, kad jos ištakos irgi yra nebrahmaniškos, nes ji visai nesiremia vedomis, visai neapeliuoja į vedas. Ir faktiškai galime sakyti, kad joga prie Sankios filosofijos prideda praktinius elementus, paaiškinančius, kaip siekti išsivadavimo. Pamatinė idėja, būdinga beje visom šramaniškom mokyklom, priminsiu, kad šramaniškiai sąjūdžiai, tai buvo įvairų sąjūdžiai, kurie žinomi Indijoje nuo kažkur 8-7 amžiaus prieš mūsų erą, kurie nepripažino vedų, kurie nepripažino sanskrito, kurie nepripažino netgi dievo sampratos ir kurie labai akcentavo įvairius psichofizinius metodus. Na ir tarp jų būtent buvo budistai, džainai, anubadinai, adživikai ir daugelis kitų mokyklų tuo metu. Taigi, joga yra būdas atstatyti savo grinąją esmę, savo grinąją sąmonę. Kitaip galime sakyti, kad joga tai yra visiškos sąmoningumo siekis. Kodėl aš tą akcentuoju? Todėl, kad neretai mes dar įvairiuose tekstuose atsivertę, na, galbūt ypač krikščionių bandymuose nusakyti, kas yra joga, randame labai paradoksalias formuluotės, kad joga tai yra visiškas asmenybės susinaikinimas, kad joga tai savotiška, na, tokia katalepsijos forma, kai jau nieko nebenoriu, nukrento grindų, pamojuoju rankytėm, kojytėm ir laisvas nuo bet kokių pasaulio pagundų, na, šitaip ironizuodamas pasakoju. Bet iš tiesų, mes turėtumėm kalbėti apie sąmoningumo pilnatvę. Trumpai apie jogos kosmologiją, kuri yra atėjusi iš Sankijos. Būtent nuo to faktiškai ir pradedama, galima sakyti, Patanžalio analizė, jis kalba apie tai, kad yra du elementai kosminiai, du pradai, purūša, tai yra aš, dieviškas, aš, transcendentinė, grinoji sąmonė, kurie anapus proto, anapus jausmų, čia dekartiškas dualizmas visiškai netinka. Ir Sankija sako, kad kiekviena būtybė turi savo aš. Bet čia mes matome skirtumą nuo Upanišadų, jeigu atsiminat, ten buvo kalba apie tai, kad mes turime vieną bendrą aš atmaną, kuris skiriasi, o mes skiriame savo valkalais, luobais, lūkštais, tai yra kūnų, protų, jausmais ir taip toliau. Čiagi Sankija ir joga sako, kad mes kiekvienas turime savo atskirą individualų į aš. Na, panašiai kaip, sakykime, krikščioniškoji teologija, katalikiška teologija. Antras elementas tai yra prakriti, pirmapradė materija, nesąmoninga materija, kuri manifestuojasi 23 komponentais, kurie vadinami tatva. Ir viskas, kas atsiranda, tiek materialūs elementai, tiek kūnai, protai, mintys, jausmai, yra iš esmės materijos darinys. Taigi protas yra materijos pusėje, ne individualaus dieviškojo aš pusėje. Kiekviena gyva būtybė ir yra šitų dviejų pradų, dvasinio aš ir materijos samplaika. Taigi, jogos tikslas, jeigu taip galima pasakyti, ir yra atskirti aš nuo materijos, atsijungti nuo materijos, išsivaduoti nuo materijos. Naudojama šito savoka labai svarbi yra, ir šia prasme mes galime drąsiai sakyti, kad jogos mokykla tai yra seniausia Indijos psichologinė sistema, nes pateikia gana detalų aprašymą įvairių proto funkcijų. Na, seniausia su išlyga, kad anksčiau buvo budistinis sąmonės aprašymo metodas, kuris skiriasi kažkiek. Taigi, Patanžalis kalba apie tai, kad yra
trys komponentai, kurie bendrai nusakomi kaip sąmonė – protas, vidinis veikėjas, ahamkara reiškia aš veikiu, aš veikėjas, ir budhi, na, verčiu kaip aumuo, intelektas, tai yra toks intuityvus protas. Šie trys komponentai kartu ir sudaro čitą arba sąmonę. Na ir būtent veikla šitų trijų elementų yra visą laiką nuspalvinta trijų kokybių, trijų elementų, trijų gūnų skirtingomis proporcijomis, tai yra tamsa, inertiškumas, aistra, šviesa. Ir įsivadavimas iš atgimimų grandinės įmanomas tik nuraminus nepaliaujančią nesąmoningą sąmonės bangų raišką. Taigi labai dažnai naudojama metafora įvairių komentatorių, sakant, kad mūsų sąmonė tai yra tarsi vandenynas, o bangos tai yra mūsų įvairios sąmonės funkcijos. Norint pamatyti dugną, reikia nuraminti bangas. Ir vėlgi naudodami vakarų filosofinę kalbą, mes galime sakyti, kad šita tai yra nuolatinis mūsų sąmonės nukreiptumas į išorę, sąmonės intencionalumas išorinis. Ir būtent tas intencionalumas nuolat kinta ir sukelia nepaliaujamus kentėjimus. Taigi, sakoma, kad yra penkios sąmonės veikmės. Taigi, kiekvieno žmogaus sąmonė, bet kuriuo metu, veikia vienu iš šitų penkių būdų. Tai yra, mes pažįstame teisingai, mes klaidingai pažįstame, mes vaizdijame, arba konceptualizuojame, mes miegame, arba mes prisimename. Tai yra keturi sąmonės veikimo, na, vadinkime taip, modusai, būdai, kurie ir nusakomi kaip čittavriti, sąmonės bangos. Štai kodėl Patanžalis ir sako, garsioji frazė antroji sutra, kad joga tai yra čittavriti nirodha, kas lietuviškai skambėtų, kad joga yra sąmonės bangų arba veikmių nugesinimas. Tai yra sąmoningas sąmonės procesų kontroliavimas ir gebėjimas iš esmės pilnai valdyti tai, kas vyksta. Štai kodėl, beje, Patanžalis sako, yra kita labai garsi Patanžalio frazė iš antros skyriaus 15 sutra, kuris jis sako, kad išmintingiesiems viskas yra kančia. Jis vėlgi naudoja savo kadukha, sarva dukham vivekinaha, kas išmintingiesiems viskas yra kančia, naudojamas tas pats terminas, atkreipiu dėmesį, perimta, kuris žinomas budistinėje tradicijoje, dukha, kentėjimai, frustracijos, nepasitenkinimai. Taigi, išmintingieji, pasak Patanžalio, yra nuolat nepatenkinti, ar kaip čia pasakius, nesitapatina su esamybės išgyvenimais, būsenomis ir patyrimais. Na, čia tokia bendra schema, aš tiesiog neapsistosiu, tiesiog yra pavyzdys 24 tatvų, 24 komponentų, kaip iš pirmo pradės materijos atsiranda kosminis protas, kaip atsiranda individuali sąmonė, čita budhi, kaip atsiranda jutimo, pažinimo, veikimo organai, subtilieji pradai. Aš dabar neturiu laiko ties to daug apsistoti, nes vis tiek mes kalbam ne tiek apie jogos filosofiją, kiek apie paties teksto reikšmę. Paminėti reikėtų kitą svarbų dalyką, vėlgi indų pomėgį klasifikuoti. Ką mes matome irgi, kas sieja su budizmu, ko gero, tai yra pomėgis skaičiaus 5. Budizme mes turime 5 klešas, 5 skandas, 5 išmintis ir taip toliau. Lygiai taip pat jogos tradicijoje tas skaičius 5 visur figuruoja. Mes turime 5 proto būsenas ir sakoma, kad iš esmės žmogus prieš pradėdamas jogą turi identifikuoti, kurio iš pirmų trijų sąmonės būsenų jo protas yra priskirtinas. Tai yra išblaškus, jis yra inertiškas vangus, ar jis yra dirglus. Nes visi žmonės pagal Patanžalio tradiciją gali būti skirstomi priklausantis nuo proto kokybės. Na, ketvirta proto kokybė arba būsena, ekagra viena kryptis, tai yra būdingas tiems, kurie praktikuoja sutelktumo meditacijas, o nirudha, nurimęs protas, išimtinai būdingas tik tiem, kas yra patyrę nušvitimą. Taigi, atsižadėjimas lemia laisvę nuo jūslių ir jutimo objektų. Ir sakoma, kad jogas privalo kultivuoti 2 atsižadėjimus. Tai irgi labai svarbus momentas, kadangi tai rodo dar vieną skirtumą jogos nuo brahmaniškos tradicijos. Vienas įsižadėjimas tai nuo regimų jūslinių objektų, kita vertus tai yra įsižadėjimas ir nuo religinių lūkesčių.
nuo to, ką žada šventraščiai. Tai yra dangiška palaima, anapusinis susitikimas su artimaisiais, dangiškos malonės ir taip toliau. Tai yra, kitaip tariant, jogas kviečiamas atsižadėti ir religinių lūkesčių bei religinių siekimybių. O tikrasis atsižadėjimas reiškia atsižadėjimą bet kokių materialumo formų, tiek minčių, kūno, jausmų ir taip toliau. Noriu paminėti dar keliais žodžiais trumpai kelis svarbius psichologinius jogos konceptus. Būtent Patandžalio tekstuose mes randam kelis konceptus, kurie, kiek kitaip interpretuojami, jie irgi žinomi ir jau ankstyvajame pali kanone, budistiniam kanone. Tačiau tie terminai, kurie nusako, ko gero, tai, ką praėjus 2000 metų Freudas nusako kaip nesamoningumo visą lauką. Tai yra veiksniai, kurie lemia mūsų nesamoningumą. Ir tie keli labai specifiniai terminai, turintys pakankamai sudėtingą yra analizę. Pirma, tai yra samskara, tai mentaliniai įspūdai, nesamoningi patyrimo pėdsakai, polinkiai, nesamoningos motyvacinės galios. Ir sakoma, kad iš esmės kiekvienas veiksmas, kiekviena mintis, ketinimas, na, intencija, palieka individo sąmonėje įspūdą. Galima versti kaip įspūdai. Ir šie įspūdai, jie niekur nenyksta, jie kaupiasi, kaip kokiam mikrofilme, arba kaip kokios, nežinau, programos. Ir iš esmės apsprendžia žmogaus motivaciją. Žmogus, tai ko žmogus siekia, jo tampa savotiškais stimulais atitinkamai elgtis, norėti, kalbėti, kurie lemia taip pat save suvokimą ir daugelį kitų dalykų. Samskarų teorija taip pat paaiškina ir atminties bei užmaršties mechanizmą. Kaip mes atsimename, būtent atmintis yra siejama su samskarų šitų įspaudų veikimu. Kita savoka yra vasana. Čia vėlgi skirtingi komentatoriai labai skirtingai analizuoja. Vasana tai instinktyvios elgesio tendencijos, arba aš pasakyčiau nesąmoningi instinktyvaus elgesio impulsai. Tai, kas yra įgimta. Samskaros yra formuojamos kiekvienu mūsų veiksmų, norų ir mintimi, o vasanos atsinešamos, na, sakoma taip, kad mes visi esame kažkada gyvenę įvairiais pavidalais, teko galbūt ne vienam ir šunimi būti, taigi mumise dar yra likę ir gyvūniški baziniai instinktai, na, esti, loti, daugintis. Ir būtent vasanos šiuo atveju labiau nusako tam tikrus gyvūniškus impulsus, kurie reiškiasi mūsų sąmonėje. Kleša, vėlgi terminas, kuris žinomas budizme nuo Budos pat laikų, nuo 5 amžiaus prieš mūsų erą, skauduliai taršalai, tai yra 5 psichoemociniai sąmonės filtrai. Na, buvo naudojama žodis afektai, neišmanimas, egoizmas, aistra, priešiškumas, prisirišimas, kurie kaip mūsų skirtingus spalvokiniai iškreipia pasaulio matymą, nu, nuspalvina pasaulio matymą. Mes visi matom pasaulį per vienokias ar kitokias klešas. Tai čia dar vienas būdas pagal Patandžalį klasifikuoti arba tipologizuoti žmonės pagal klešas. Na, vieni žmonės vieniem daugiau mato per inercijos neišmanimo, kiti per aistros filtrą ir panašiai. Na ir kas sakoma? Aš trumpai noriu paaiškinti priežastingumo mechanizmą. Instinktai plus šitie nesąmoningi patyrimo pėdsakai lygų karmašaja. Karmašaja tai yra karminis pėdsakas, pažodžiu, karminis srautas. Tokiu būdu Patandžalio jogos sutroje, na, bet čia jau Vyasa komentatorius bando paaiškinti, kas yra karminis priežastingumas. Tai yra bandymas aiškinti tam tikrą, na, determinantumą. Mes turime savotišką psichologinio determinizmo formą. Ir sako Patandžalis, kad karminis rautas, kurį mes patys sukūrėme, nu, instinktai, mūsų norai, mintis, apsprendžia 3 dalykus. Kur mes gimstame, kokia mūsų kompleksija sveikata ir kiek mes gyvename, ajų. Ir 3, tai yra mūsų patyrimo pobūdį, ką mes gyvenimu patirsime. Tai faktiškai šiais 3 žodžiais nusakoma visa žmogiškoji egzistencija. Tokiu būdu vėlgi bando Patandžalis daugiau pasitelkęs tokią psichologinę nesamoningų stimulų leksiką aiškinti mūsų egzistencinių frustracijų, kentėjimų priežastingumą, nes Patandžalio jogos tradicijoje jokio dievo sampratos nėra. Aš prie to dar grįšiu. Na, visiems žinoma, kodėl Patandžalio joga vadinama aštanga, ją sudaro 8 pakopos, nuo savitramdos, savijugdos, kūno padėtis, kvepavimo kontrolė, primenu, kad žodis prana vėlgi žinoma su panišaduose.
Ir seniausi tekstai, tai yra Čendogija ir Prašna Upanišados, kur prana yra minima. Na ir galiausiai 8 pakopa, sunkiai verčiama. Čia irgi problema, kad mums lietuviškai sunku versti tokius žodžius, kurių daug yra labai sanskrito kalboje, kurie nusako skirtingas mentalinės būsenas, skirtingas sutelktumo pakopas. Mes turime tik tai žodį sutelktumas, o visa kita jau koncentracijo, meditacijo, kontempliacijo ir taip toliau. Tai yra lotiniškos kilmės žodžiai. Tai matyt vis dėlto leistų manyti, kad senovės baltai nebuvo pernelyg prie kontemplatyvios praktikos arti, nes kalba kažkaip to leksikono neatspindi, lyginant su sanskrito kalba, kur iš tiesų tų žodžių be galo daug niuansuotų. Ir, pavyzdžiui, 8 pakopa, samadhi, jinai sudaryta iš 2 lygių, tai yra kognityvinė kontempliacija, atsiprašau už keiksmažodžius, tai yra, nu, nėra kitų terminų, kaip išversti, kurie sudaro 4 skirtingos formos ir galiausiai aukščiausia panerimo būsena, tai yra nekognityvinė kontempliacija, be jokių sąmonės sutelktimo objektų, kuri gali būti siejama su budistinė 4 aukštesnių arūpa džana meditacinių pakopų analizė. Tai čia yra pati struktūra. Ką Patandžalis gana aiškiai Yoga Sutros tekstuose ir aprašo. Tikslas, kaip jau minėjau, sustabdyti atgimimų srautą, nugesinti, sukontroliuoti mūsų sąmonės bangas, išvalyti sąmonę nuo visų nesąmoningų impulsų, stimulų ir tokiu būdu atsitapatinti nuo materijos ir pasiekiant autonomiją. Vienystę arba kaivalyje mes galime pakeisti žodžiu aš autonomiją, tapti visiškai nepriklausomu. Čia galime pasakyti, kad jogos tikslas yra nepriklausomybė. Na, tai gerai labai skamba, svaradži. Arba svatantra, kas reiškia tapti nepriklausomu nuo nieko. Pirmiausia, nuo materijos. Čia reikia atkreipdėmėsi, kad mes turime žymiai populiaresnį tekstą Indijoje, apie kurį aš jau truputį užsiminėjau, kuris buvo labiau žinomas viduramžių Indijoje, tai Yoga Yajnavalkija. Ir Yoga Yajnavalkija, tai klasikinis hinduizmo jogos tekstas, parašytas sanskritu, tai yra dialogas tarp išminčiaus Yajnavalkijos ir jo žmonos Gargės. Abu personažai minimi taip pat ir Upanišadose. Jis sudaro 504 posmai, tai yra žymiai didesnės apimties tekstas. Ir iki 12 amžiaus šitas tekstas, kur kas nei Patandžalio Yoga Sutra, buvo svarbesnis jogos praktikos prasme. Jis vyravo tarp kitų tekstų. Kai kurie tyrinėtojai mano, kad autorius gyveno kažkur tarp 9-12 amžiaus, pietų Indijoje, kuris bandė suderinti 8 pakopę jogą su Hatha jogą ir Vedantos filosofija. Yajnavalkija pripažįsta Advaita Vedantos nuostatas ir sako, kad joga tai yra paties ir aukščiausio aš susijungimas. Štai ką mes jau turime, bet tai jau ne Patandžalis, tai yra kiti šaltiniai, kiti tekstai, kurie kalba apie individualaus aš ir dieviškojo aš jungti. Ir vėlgi joga Yajnavalkija pateikia įsames diskusijas apie tokius komponentus kaip kvepavimo pratybos, dėmesio nukreiptumo, sutelktumo ir taip toliau, ir netgi naudoja tokias koncepcijas kaip kundalinį. Dar vienas geras pavyzdys, ko gero būtų paaiškinantis, ką iš tiesų mes turime minį, kai kalbam apie šiuolaikinės jogos praktikas, tai yra vyraujanti Hatha jogos tradicija. Kodėl? Mes turime Matsyendranatha, tokį mitinį indą, kuris gyveno tarp 5 ir 10 amžiaus, kuris buvo jogas, kuris žinomas kaip šventasis tiek budizmo, tiek hindų tradicijose, siejamas su vadinamąja 84 Mahasidhu tradicija. Jis laikomas Hatha jogos pradininku. Hatha joga, kuri ir detaliai aprašo visas pratybas, asanas, kvepavimo pratybas, tai, ką mes dažniausiai šiuolaikinėje kultūroje ir suvokiame kaip jogos praktika. Jis laikomas ne tik Hatha jogos, bet ir Kaula Shakti tantros įkūrėjų, jo tekstas Matsyendra Samhita, beje, net neseniai yra atrastas gal prieš 10 metų, sanskritiškas tekstas netgi neišverstas. Matome iliustraciją ir Gorakšanatho jo žymiausio mokinio, matome taip pat Matsyendranathos. Na ir patys pamatiniai tekstai, kuriais remiasi šiuolaikinė jogos praktika, tai yra ne Patandžalis, nes Patandžalio jogos sutroje mes nerandame jokių asanų, jokių kvepavimo pratimų, tik tai yra paaiškinta, kas yra asana. Asana tai yra
stabili, patogi kūno padėtis. Viskas. Daugiau apie tai nekalbama. Pranajama tai yra kvepavimo kontrolė. Kaip tai daryti, apie tai visiškai nekalbama, nes tai nėra Patandžalio dėmesio centre. Patandžalio dėmesys nukreiptas į bandymą paaiškinti, kaip funkcionuoja žmogaus sąmonė. Štai šitie tekstai. Geharanda Samhita, Šiva Samhita, Siddhanta Padathi ir kiti, jie ir yra tos fizinių pratimų jogos pamatiniai tekstai. Ir vienas iš jų, tai yra Hatha Yoga Pradipika, 15 amžiaus. Visos jogos mokyklos, galima sakyti, remiasi Hatha Yoga Pradipika, tai yra vėlyvas, 15 amžiaus tekstas, kur aprašomos tik 84 padėtis, tik aš turiu meni, sakydamas, kad, pavyzdžiui, šiuolaikiniam vienam jogos savadė yra 900 asanų jo. Taigi mes matome, kad nuo 15 amžiaus iki 21 amžiaus asanų skaičius yra be galo išaugęs. 15 amžiai mes turėjome 84 asanas. Taigi asanų arba įvairių kūno padėčių skaičius auga, jos yra kūriamos iš tiesų, jos yra konstruojamos. Ir būtent šitose tekstuose prašomi tokie dalykai kaip energetiniai centrai. Čia reikėtų paminėti dar vieną svarbų dalyką, kad Patandžalio jogos sutroje visiškai nėra minima čakra. Turbūt kiekvienas jogas naudoja šį terminą, kalba apie vidinius energetinius centrus, čakras. Nėra nei sykio paminėta žodžio čakra. Vienintelį kartą, kai kalba Patandžalis apie sąmonės sutelktumą, jis panaudoja tokį terminą Hridi Pundarikė. Tai yra galima sutelkti dėmesį širdies lotosą. Na, galima nosies galiuką, galima ant sienos tašką žvelgti, o galima į širdį sutelkti dėmesį. Bet netgi žodis čakra nėra minimas, nes iš esmės tiek čakros, tiek kvepavimo kontrolės, tiek vadinamieji užraktai, bandha ir kitos pratybos, jos aprašomos va, šituose hatha jogos pratybų tekstuose. Na, minėjau maginės galias, sakoma, jog teisingai žengiant jogos keliu atsiskleidžia tam tikros ekstraordinarios galios ir trečiasis Patandžalio jogos sutros skyrius aprašo tas visas galias. Na, sakoma, kad jos atsiskleidžia savaiminių kelių žengiant, jos nėra tikslas, jos yra pašalinis produktas, galima naudoti tokį žodį, pašalinis rezultatas, kuris vienok liudija, kad žengiama teisingų kelių. Tai yra indikacijos patvirtinančios žengimą. Aišku, jeigu indikacija patvirtina teisingą kelią, vėlgi mes turime keblumą, nes gali prisirišti prie lūkesčių, kadangi tos tie kelio ženklai pasirodys. Mes matome čia sąrašą, jis yra komentatorių praplėstas, tai yra, matot, nuo šiuolaikiškai tariant telepatiją ir kitos ekstraordinarios parapsichologinės galios, netgi baigiant visažinystės sampratą. Gebėjimas išnykti, skaityti mintis, pažinti savo gyvenimus, levituoti, mirties datos numatymas ir panašus dalykai. Tačiau vėlgi sakoma, kad tai gali būti ir kliūtimis ir iš tiesų jogas privalo būti atsargus, nes pasirodančios galios gali įtraukti, sustiprinti ego. Mes galime sakyti, kad iš esmės jogos pratybų Patandžalio požiūrių tikslas yra įsivedavimas iš egocentrinės nuostatos, egocentrinio pasaulio matymo. Ir atsirandančios tokios galios, jos vienareikšmiškai gali vėlgi pririšti mus prie to paties egocentrizmo, bet dabar jau dvasiniam lygmenyje, koks aš esu ypatingas, ką aš sugebu. Ir žmogus gali gauti norą, na, tokį nenumaldomą patekti į ekstrasensų mūšį televizijoje, šou ar dar kažkur, na, aš jį taip ironizuoju, bandydama susieti su mūsų laikais. Vėlgi, šitos galios, jos nėra labai specifinės, jos žinomas ir kitose Indijos tradicijose. Jos yra panindiškos. Todėl, kad mes turime budistinį vadinamųjų gebų, ekstraordinarių galių, arba ekstrasensorinių percepcijų aprašymą. Mes turime džainų tradicijoje irgi sąrašus. Jos yra pakankamai universalios. Taigi, iš esmės, visos indiškos tradicijos, išskyrus materialistus šarvakus, ko gero, pripažįsta tokių galių egzistavimą. Na, dar vienas klausimas, prieš kalbant apie dabartį, tai yra Dievo samprata. Ar yra Dievas?
Iš tiesų galime sakyti, kad Dievas yra jogos tekste. Joga pripažįsta Dievo egzistavimą, nes jogos sutroj Dievas, naudojamas terminas išvara, minimas 4 kartus. Ir kartai sakoma, kad sankija yra ateistinė, o joga yra teistinė, vien dėl to, kad jinai mini Dievą. Tačiau kaip jinai mini Dievą? Koks vaidmuo tenka Dievui? Vienam punkte sakoma, kad Dievas yra vienas iš proto sutelktumo objektų. Kitaip tariant, ar taškas ant sienos, ar nosies galiukas, ar Dievas. Nu, Dievas tampa vienu iš sąmonės sutelktumo atspirties objektų. Kitoje vietoje sakoma, kad jis yra ypatingas aš, kuris niekad nėra įmirkęs į materiją ir niekad nėra patekęs į karminę priklausomybę. Jis yra ypatingas ir tyras, bet jis nieko bendro neturi su pasauliu, kadangi jisai nei kūrė pasaulį, nei už jį yra atsakingas, nei jį prižiūri. Šią prasme galime sakyti, jog kažkas panašaus į tokią, na, deizmas apskritai, europinis deizmas teigia, kad Dievas vis dėlto sukūrė pasaulį ir toliau atsitapatino nuo jo, nebesikišta į jo raidą. Tai čia netgi nėra deistinė koncepcija, nes visą pasaulį, visus objektus, gyvas būtybės ir taip toliau, sukūrė kas? Prakritį, materija. Tai yra materijos formos. Taigi yra kūrėjas iš esmės yra pirmapradė materija, kuri manifestuojasi įvairiais skirtingais pavidalais. Trečiam punkte sakoma, kad Dievas yra nepramokstamos visažinystės subjektas. Tai yra, jis pasižymi ypatingą visažinystę. Bet daugiau vėlgi nepaaiškinta, ne kaip tai reiškiasi, ne kaip tai sąveikauja su kitom būtybėm. Na ir taip pat sakoma, kad jis yra visų mokytojų mokytojas. Taigi, aš specialiai surinkau parodyti šitas 4 vietas iš Patanjali jogos sutros, kad suprastumėm, kad Dievas yra, bet jis yra nominaliai faktiškai. Jis nei kūrėjas, nei atsakingas, jokių malonių neteikia. Galime sakyti, kad iš esmės tai yra toks truputėlį, na, butaforinis inkliuzas, doktrininė prasme, nes jo nelabai reikia. Kodėl? Mes lygiai taip pat budizme neturime Dievo sampratos. Budizmas yra ateizmas. Tai galime sakyti, kad va šie 4 punktai išlaiko jogos Patanjalio tradiciją arčiau teizmo, bet labai nominaliai. Tai yra be ypatingo ryšio su realia religinė veikla. Taigi, nėra nei bausmių, nei malonių, likimas žmogaus gyvenimas, žmogaus patirtis, jogos požiūrių labai aiškiai priklauso nuo jo paties, tai ką aš pirmą kalbėjau, aiškindamas apie samskaras, vasanas ir kitas psichologinės savokas, tai yra, pats žmogus yra savo, sakykime taip, likimo kalvis. Na ir vėlgi, minėjau apie vertimus, aš tiesiog nedetalizuosiu plačiai įvairių kitų niuansų jogos, psichologijos, filosofijos, noriu dar pakalbėti trumpai apie jogos recepciją, apie jogos atradimą. Svarbus yra ir įdomus vertimas, kadangi tai yra 10-11 amžiaus ir žymus persų islamų mokslininkas Al-Birunis, labai dažnai mini jogą sutrą savo tekstą. Jis parašo garsų traktatą, Indija taip ir vadinasi, Indijos aprašymą, jis gyveno Indijoje, keliavo po Indiją. Jis aprašo, ir matote, iš pašto ženklų galima ir daugiau parankyti, tiek Sovietų Sąjunga jį laiko savų, tiek iraniečiai, žodžiu, visos Centrinės Azijos tautos laiko Al-Biruni savų. Na, jis toks Leonardas da Vinci, sakykime, Centrinės Azijos, jeigu taip mastais, universalas, meninė, kūrybinė prasme, savo gebėjimais ir interesais. Taigi, tik 1922 metais, atrandamas Stambulo archyvuose, iki tol nežinomas jo vertimas Patanjalio jogos sutros į arabų kalbą. Ir kadangi tai 10 amžiaus vertimas, tai yra labai įdomu, nu, iš tiesų, kokią jogos sutrą matė Al-Birunis 10 amžiuje, kur tekstas vadinosi Patanjalio knygos apie įsivadavimą nuo teršalų tekstas, arba Patanjalio knyga apie įsivadavimą nuo teršalų. Jis aprašo jogos sistemą gerokai skirtingai nei Patanjalis, nes jis kalba apie tai, kad joga yra susijungimas su Dievu. Kitaip tariant, neaišku, kokiu tekstu jis rėmėsi ir kodėl tai pavadino Patanjalio jogos sutra. Pilnai įmanoma, kad būdamas musulmonu, jis iš esmės, na, siekė
teizuoti jogą sutrą, priartinti prie islamo religinių vaizdinių. Įdomus kai kurie aspektai, kaip jisai verčia kai kuriuos elementus jogos praktikos. Na, jis inkultūruoja jogą, jis kūrė naujus terminus, arabiškus. Pavyzdžiui, klešą jis pavadina našta, budhi arba aumuo vadina širdimi. Taigi budhi, aumuo arba toks dvasinis intelektas, pagal jį yra širdis. Aukščiausias meditacinis patyrimas nirvikalpa samadhi tampa sufijų mistinių patyrimų širdies akimis. Samadhi padas skyrius tampa apie širdies sutelktumą, o hindų dievybės minimas įvairias devas jis pavadina angelais. Tai yra, iš esmės, islamizuoja tą tekstą. Tačiau vėlgi, tas tekstas jokio poveikio pačiai islamo kultūrai nepadaro, nors ir kalbama dabar gana daug apie ryšį galimą tarp sufijų praktikų, tarp įvairių sufijų praktinių metodikų ir joginių praktikų, tačiau tai jau yra nesusiję su pačiu Albiruniu. Koksgi jogų įvaizdis buvo Indijoje? Iš tiesų, nėra nei vieno, pavyzdžiui, 19 amžiaus vakariečio ar indo ar paties jogo aprašo, kuriame jogai būtų vaizduojantis taikus, romus, atsiskyrėliai, medituojantis prie jūros, gražia miškelė, uolose, ant kalnų ir taip toliau. Nėra tokių, visiškai nėra. Priešingai, daugumas mūsų pasiekusio aprašų nuo 16 amžiaus jogus vaizduoja kaip purvinus valkatas, fakyrus, išmaldos kaulytojus, įkyrius, kurie iš vis nieko negirdėjo apie jogą sutrą. Tai yra apie patį tekstą. Na, va čia iliustracija viena iš 19 amžiaus pačios pabaigos. Vat, jogai, įvairūs tekstai mini plėšikaujančias jogų gaujas, kurios elgiasi provokatyviai, ekscentriškai, kurios pastoja kelią į šventiklas, blokuoja piligrimystės vietas arba viešose vietose rengia įvairius pasirodymus, demonstruoja savo galias, gebėjimą gulėti ant vinių, vat ką mes turime dar, ir panašius dalykus, tai yra demonstruoja savo galias, jie nėra mylimi visuomenės oficialios. Jie buvo laikomi religiniais fanatikais, na, savotiškais religiniais teroristais, kurie netgi kovojo tarpusavyje dėl įtakos. Kai kurios jogų gaujos puikiai žinoma, kad kai Britai kolonizuoja Indiją, netgi sudaro sutartis su Britų kolonijinė valdžia ir kontroliuoja, bei moka mokesčius, kontroliuoja prekybos kelius, nu kaip plėšikai, ir moka mokesčius Britams. Na, talybai, sakykime, kažkas panašaus, man tokia asociacija iškyla su talybais. Va šitą iliustraciją pačioje, jinai yra labai svarbi, tai yra didžiojo Indijos mogulų imperatorių 16 amžiaus pradžios pačios. Tai yra 1500, atrodo, bene neatsimu, 20 metais jo rūmuose tapytas paveikslas, kuomet vieną kartą keliavo imperatorius Akbaras ir prie Sarasvatės upės, tos mislingos upės, kuri matyti ir buvo, jis sutiko dvi didelės jogų gaujas, kurios tarpusavį surengė mūšį. Ir jam tai paliko tokį didelį įspūdį, kad jis paprašė savo dailininkų rūmų ir jie nutapė garsų paveikslą, kuris beje išlikęs iki mūsų laikų yra. Tai yra jogai mušasi. Čia reikėtų, aišku, pritraukti, kad pamatyti visą tą, kaip tai atrodo, nes jie ten pasitelkė kardus, kirvius. Žodžiu, kodėl jie mušasi? Yra išlikę prašymai. Jie dalinasi sferą, įtaką. Tai yra, kas kontroliuos tą teritoriją, nes tai yra ir išmaldos rinkimas, tai yra, nu, tai yra verslo, ne dėl teologinių nesutarimų, ne dėl doktrininių, tai yra grinai komercija. Čia reikėtų paminėti vieną labai svarbią istoriją, kurią mes žinom iš Vajų Purano. Vajų Purana tai epiniai tekstai. Jų yra labai daug tų puraniškų tekstų, Vajų Purana vienas iš tokių žinomesnių. Jame kalbama apie Šyvos ir Dakšos konfliktą. Šyva tai yra jogų valdovas, jis pats yra jogas, jis yra atsiskyrėlių valdovas, pažodžiu, palankusis. Dakša yra brahmanizmo simbolis, tai yra vienas iš brahmo sūnų, vienas iš pradžiapačių, brahmo sūnus yra pradžiapačiai, pradžiapačiais vadinami. Dakša, pažodžiu, išmanusis, kuris yra brahmanas, bet ir karalius, brahmanų valdovas.
Jis turi dukterį Sati, kuri yra, pažodžiu, tiesa, graži labai, viena iš jo 20, atrodo, 7 dukterų, jos siejamos ir su Mėnulio būstais Nakšatrom. Na ir reikalas yra ta, va čia matom iliustraciją, Šyva, tai yra Sati, rūpinasi savo vyrų, Šyva miške, o jis tradiciškai apsirengęs, jis gyvatė ant kaklo, pelenais įsitrynęs, apskretęs, mirdantis, nu bomža, atsiprašau. Tipiškas. Jos tėvas negali pakęsti. Jis atstovauja elitinį brahmanų šeimą ir duktė ištekėjo už valkatos. Išėjo į mišką, iš esmės. Ką mes matome? Mes matome, iš esmės, konfliktą. Šitas mitas yra labai svarbus, nes jis simbolizuoja konfliktą tarp dviejų visuomeninių socialinių grupų. Ir atlieka didžiasias ugnies apeigas, atnašavimo apeigas, vadinama Daksha Yajna, brahmanas šitas. Ir jis nepakviečia visus dievus, visus kilminguosius, bet jis nepakviečia savo dukters ir žento. Žentas, na, jisai jogas, ja, jam nėra ko ten eiti, vis tiek jisai jaučia, kad jį tėvas uošvis ignoruoja, jis nejaučia irgi simpatijos didelės, jam sėdi savo rūmuose ten, giesmės gėda, aš geriau miške pasiliksiu, tačiau jo žmona, duktė, nusprendžia išeiti, nepaisant to, kad ją stabdo vyras Šyva, ji ten nueina, ji ten sugriauna tas savo pasirodymų apeigas ir pasipiktinusi, kad jinai yra ignoruojama, jinai žengia pati į ugnį, demonstratyviai susidegindama. Iš čia mes turime Sati apeigas, žinote tą terminą, tai yra, nu, našlių kremavimo susideginimo ritualai. Na ir Šyva tai sužinojęs, atbėga į puotą, į atnašavimo vietą, na ir ten jau pasitelkęs dar kitas jėgas, jauginės, vyra Bhadra ten tokia būtybė demoniškai jisai generuoja. Na, jisai ten, kaip čia pasakyti, švelniau, atlieka kraujo pralyjimą. Švelniai tariant, iš tiesų ten skerdikla. Tai ką simbolizuoja šitas mitas, kodėl aš apie jį kalbu? Va čia pačiai pavaizduotas tas brahmanas, galima įsivaizduoti, kad tai Daksha. Iš esmės kalbama apie konfrontaciją tarp ortodoksalaus brahmanizmo ir atsiskyrėlių jogų asketų tradicijos, kuri yra ne sanjasų tradicija. Atsimenat, patys brahmanai išeina į miškus ir tampa sanjasais. Čia mes kalbam apie kitą sluoksnį, apie atsiskyrėlius, kuriais gali būti bet kas. Kurių nemažai tarp jogų, tų visų atsiskyrėlių, klajoklių yra ir žemųjų kastų atstovų. Kitaip tariant, tai yra nepriimtina oficialiam brahmanizmui. Štai kodėl Šyva iš esmės ir yra tos marginalinės joginės kultūros simbolis, kuris labai sunkiai per 2000 metų yra integruojamas į šiuolaikinį brahmanizmą ar šiuolaikinį brahmaną jau gėda Om Namah Shivaya mantras Šyvai. Tai yra dabar jau tos griežtos opozicijos ir konfrontacijos nėra. Na, vėlgi, kelios iliustracijos. 17 amžiaus pabaiga iš vieno brito keliautojo prašų, kaip jisai matė Indijos jogus. Aš čia palikau tos pavadinimus angliškus. Tai yra jogai, kurie atlieka visokiausius savęs išbandymus. Susirakinę, vieni rankas iškėlė, kiti kojas pakėlė. Taigi jogai iš esmės suvokiama kaip tam tikrų kraštutinių, tokių ekscesinių, netgi galėtumėm sakyti, demonstratyvių pratybų rinkinys. Kitas, jau Olandas, vėlgi 17-25 metais, irgi prašo specialiai palikotos terminus to jogi or yogues. Nu, ne terminas naudojimas, reiškia 18 amžiaus pradžioje vakariečių Olandų. Nu, kaip jie prašomi? Ilgais plaukais, barzdom ir nuogi. Šalia jų ten tas kitas stovi, va, stovintis trečias, čia jau brahmanas, matote, jisai skiriasi savo išvaizdą, savo laikyseną. Na, galėtume pažiūrėti dabartinę kokią Kumbh Mela, galėtume pasakyti, kad iš esmės nagai, nuogi atsiskyrėliai nelabai pasikeitė iš esmės. Tai, ką matė pirmieji europiečiai, mes matome išvaizdą, mes matome tuos pačius kardus, kirvius, įrankius, kuriuos matė 16 amžiuje ir kovingųjų vadinamųjų ordinų, ir mes čia galime vėlgi sugrįžti prie ko? Prie to, ką pačiai pradžioje minėjau, kad dabartinių vyraujančių indiškų jogų, aš kalbu ne apie Rišikešą, ne apie komercializuotą vakariečiams pritaikytą jogą, aš kalbu apie tuos miško atsiskyrėlius.
kad tie miško atsiskyrėliai, kurie ir susirenka į Kumbamelą, iš tiesmės gali būti vėlgi jų ištakų ieškoma, atsiminat, Vratijas ir Kešimai. Tai yra ilgaplaukiai ir nu, tie, kur irgi kovingi buvo Vratijas vadinamieji. Trumpai apie jogos atradimą vakaruose, nes tai irgi iš tiesų labai svarbus pjūvis. 16-17 amžiais Patandžalio jogos sistema Indijoje pamirštama. Jos nieks nežino. Šitų klajojančių su kardais jogų daug, bet Patandžalio jogos nieks nežino. Henry Thomas Colebrookas, britų orientalizmo įkūrėjas ir vienas iš sanskrito studijų Europoje pradininkų, vadinamas tėvas sanskrito studijų, jis parašo savo garsųjį tekstą apie Sankjos ir jogos mokyklų filosofiją, išleidžia tris tomus, reiškia, tritomėje šešių Indijos mokyklų apžvalgoje. Jogos mokyklai iš trijų tomų skiria 5 puslapius, nes nieks nieko apie jogą nežino pačioj Indijoje. Jis kaupė tekstus, jis sukaupė Kalkutoje beveik 800 tekstų, manuskriptų tekstų kolekciją apie įvairius jogos tekstus. Jogos praktikai iš viso skirta 14 tekstų iš tų 800, o jogos sutros jis surenka, jis randa tik 5 egzempliorių. Ką tai sako? Na, tai sako, kad niekam jogos sutra Indijoje neįdomu. Jinai kaip tradicija faktiškai neegzistuoja. Ji buvo faktiškai prarasta, kaip jau minėjau, egzistavo kiti tekstai. Hathajoginės tradicijos, tantrinės, aš čia dabar nekalbu. Ir taip toliau, taip toliau. Džeimsas Balantainas parengė pirmą anglišką vertimą 1852 metais jogos sutros dalinį, ne visą išverčia jogos sutrą. Labai įdomus yra pirmas angliškas, aš turiu iš tą knygą sėkmingai įsigijęs, pirmas angliškas vertimas yra 1883 metais, Indas Rajendradal Mitra Kalkutoje parašo pirmą vertimą kartu su komentarais Bhoja Rajos. Ir jisai rašo savo įvadę 1883 metais, kad tikėjusi perskaityti šį darbą su profesionaliu jogų pagalba, bet visoj Bengalijoje negalėjau rasti nei vieno pandito, kuriam jogos sutra būtų jo tyrinėjimo objektas. Taigi, panditai, primenu, tai yra tradiciniai mokslo daktarai, nėra nei vieno pandito, kuris visi domisi Advaita, Njaja, Vaišešika ir taip toliau. Jogos sutra yra neegzistuojantis, ne, kaip čia pasakyt, nesolidi tradicija, nerimta. Nes jogai tapatinami va su tais gatvėje sėdinčiais ant vinių fakyrais. Profesorius Maksas Mülleris netrukus 1899 metais savo klasikiniam tekste Six Systems of Indian Philosophy rašo, kad tarp Indijos panditų Vaišešikos mokykla yra ignoruojama kaip ir jogos mokykla. Taigi turime ir vakariečio patvirtinimą dar, kad jogos mokykla ignoruojama. Tačiau štai prasideda jogos atgimimas. Patandžalio jogos atgimimas ir apskritai jogos socializacija. Ką mes turime? Mes turime teosofų jogą. Blavatskaja ir kiti 1875 metais įkūrė teosofinę draugiją ir teosofinės draugijos lyderiai iš esmės jogą suvokė kaip senojo autentiško Indijos mokslo pavyzdį par excellence. Draugija, teosofų draugija Mumbajoje spausdina du pirmuosius jogos sutros pilnus vertimus. Totokaram Tatijos ir Dvivedis. Tai yra du vertimai, 85 ir 1890 metai, kurios parengė indai teosofai. Tai yra jau per tam tikrą perspektyvą, jie yra įkvėpti Blavatskos, Olkoto ir kitų teosofijos lyderių. Teosofų motyvai buvo politiniai ir filosofiniai, kaip ir ankstesni orientalistinio renesanso, romantizmo ir spiritualizmo sekėjai, teosofai vadovaujosi antikolonijinėmis ir antibažnytinėmis nuostatomis, nes tikėjo, kad Indija yra visų žmonijos dvasinių tradicijų namai, o joga yra slaptas dvasinis mokslas. Taigi, jogos išaukštinimas padės kolonizuotiems indams atgauti ir savivertę. Taigi, galime sakyti, kad faktiškai teosofai inicijuoja jogos renesansą Indijoje. Pirmasis, kuris pritarė šitam renesansu, tai yra garsusis modernaus hinduizmo patriarchas, Svamis Vivekananda, Bengalas, kurį galima pavadinti jogos sutros misionierium. Mes galime kalbėti apie jogos sutrą iki Vivekanandos ir po Vivekanandos, netgi tai yra du skirtingi pasauliai. Ką jis padaro? Jis keliauja po Ameriką, kaip žinote, atvykęs į pasaulio, pirmą pasaulio religijų kongresą ir 1896 metais
Jis parašo knygą, kurią pavadina jau pirmą kartą panaudojamas terminas Raja Yoga. Niekad Patanjali Yoga Sutra Indijoje nebuvo vadinama Raja Yoga. Tai sugalvota yra Svamio Vivekanandos faktiškai. Tai tampa klasika vakaruose, vadovėlis parašytas tokiam vakarų ezoterizmo dvasioje, bet kadangi tai indų tekstas, jau nuo 19 amžiaus pabaigos, jis skaitomas kaip autentiškas Indijos filosofijos jogos mokslas. Verčiamas į vairiausias kalbas, labai greitai, netgi į Rusiją, cariniai Rusijoje netgi jis išverčiamas į rusų kalbą. Ir faktiškai tekstas, apie kurį niekas nežinojo, apie kurį indai patys nežinojo, o jisai sužino faktiškai iš vertimų, kuriuos teosofai daro, teosofai paskleidžia žinią apie jogą Indijoje. Ir jis tampa savotiškų kultūros brokerių, jis perima vakariečių krikščionių misijų metodus. Krikščionių misionieriai, ypač anglikonai, protestantai, be abejo, ir krikščionys, ir katalikai, jie aktyviai dirba Indijoje. Na ir Vivekananda, ką gerai įsisavina, tai misionieristės metodus krikščioniškus. Jis nuvažiavęs į Ameriką, važinėja, ten kurį laiką gyvena, skelbia, skaito, paskaitas. Faktiškai jis modernizuoja jogą sutrą, pritaikydamas prie amerikietiškų, Šiaurės Amerikos ir vakarietiškų poreikių. Ir būtent jis pateikia Raja Yoga kaip autentiškos praktinės Indijos dvasinės tradicijos sumum bonum. Tai yra visuma, esmė. Būtent Vivekananda nuvertina Hatha Yoga. Ir jisai sako, kad yra dvi jogos pagrindinės. Na, jisai rašo ir apie Bhakti Yoga, ir apie Karma Yoga, yra kiti jo tekstai žinomi. Bet jisai, iš esmės, ką jisai padaro, jis Patanjali Yoga suskaido du komponentus. Visą kūniškąją dalį su asanom, su kvepavimais ir taip toliau, jis pavadina hatha, o visą aukštesnę jogos pratybų dalį jis pavadina karališkąją radžą. Štai kodėl Vivekananda labai negatyviai atsiliepia apie hatha jogą. Priminsiu, kaip jau minėjau anksčiau, kad visa iš esmės Indijos joga praktiniam lygmenį yra hatha joga. Tačiau kuri turėjo negatyvų socialinį įvaizdį Indijoje. Brahmanai dar Vivekanandos laikais į jogų žiūrėjo kaip ekscentriškus fakyrus. Štai kodėl atsiranda poreikis sukurti kitokią jogą, arba ją kitaip netgi pavadinti. Štai jo vertimas, kuris išleidžiamas, Yoga Shastra, Yoga Sutra of Patanjali Vifanaut Swami Vivekananda Yoga Philosophy. Faktiškai jo kalba tai yra neovedantiškas modernizmas, jis remiasi neovedantą. Jis iš esmės suformuoja naują New Age'inį leksikoną ir ką jisai daro, jis sintezuoja jogą su vakarų scientistiniu spiritualizmu. Maža to, galime pasakyti, kad faktiškai jeigu Blavatskai kiek anksčiau panaudoja indišką terminologiją hindų ir budistinių tradicijų ir jas persidona į vakarų, na, ezoterinius sąjūdžius ir vakarų spiritualizmą, Vivekananda daro priešingai. Praėjus 20 ar 3, jis faktiškai vakarų savoką spiritualizmo, ypač mokslinė, scientistinė terminologija, atsiranda tokia, jo knygoje atsiranda tokie terminai kaip magnetizmas, vibracija, chemistry, nu, tai, kas buvo, tai, ką jisai žinojo apie, reiškia, tokius dalykus, jis transplantuoja tokio neovedantiškų dvasių ir įsodina į savo jogos sutros vertimą. Tačiau po Vivekanandos faktiškai visi jogos mokytojai iki mūsų dienų daro tą patį. Visi jogos sutros vertimai, aš turiu minį ne akademiniai, o konfesiniai, religiniai, Indijos mokytojų, yra paremti tuo pačiu Vivekanandos modeliu. Su labai retom išimtim, čia aš vat rekomenduoju kelis tokius akademinius tekstus, kurie yra preciziški, ką domina pats Patanjali jogos sutros kaip psichologinės hinduizmo enciklopedijos rinkinys. Na ir visi kiti jogos misionieriai pakilėja jogos sutras į neregėtas aukštumas. Taigi, jeigu 19 amžiaus pradžioje Indijoje niekas nežino apie jogą, apie jogos sutrą, tai 20 amžiaus pradžioje, tai tampa Indijos brandų, na, įvaizdžių. Čia dar trumpai paminėsiu kelis moderniosios jogos įkūrėjus. Na, nebejotinai ypatingas vaidmuo tenka Tirumalai Krišnamacharya gyvenusiu, matot, kiek metų jis gyveno?
101 metus gyveno. Jis dažnai vadinamas moderniosios jogos tėvų, yra vienas įtakingiausių būtent Hatha jogos mokytojų. Jis derino ajurvedą jogą, parašė 4 knygas apie jogos praktiką, jis turėjo daug mokinių labai reikšmingų. Manoma, kad netgi Surya Namaskar, žinomas 20, tai yra žinomas 12 pratimų saulės pasveikinimo kompleksas, ko gero tik nebus jo sukurtas, nes anksčiau jokiame tekste nėra prašyta Surya Namaskar, nežinoma, iš kur jinai atsiranda. Jis derina su kartu su gėdojimu. Jis turi didelį ratą artimų mokinių, parašiau keletą iš jų, kurie patys kūrė savo mokyklas. Tai galima sakyti, kad Krišna Mačarės praktiniam lygmenyje Hatha joga vėlgi pakilėja į tokį deramą lygmenį, prestižinį, respektabilų lygmenį. Ir vėlgi kiti mokiniai čia galima paminėti, tokie kaip Paramahansa Yogananda, Shivananda be abejo, kitas, ko gero būtų, kuris ir Lietuvoje labiausiai žinomas yra, ir daugelis kitų, visi vienaip ar kitaip remiasi Vivekanandos tekstų. Bet joga tai yra iš esmės hatha joginės praktikos. Aš nesakau, nieko tame blogo nėra, bet tai neturėtų būti siejama su 2000 metų tradicija ir ištekomis. Kuo įdomus dar Krišna Mačarija, aš trumpai uždėsiu garso, jis taip pat atgaivina jogą sutros gėdojimą. Ir tai yra labai svarbus komponentas. Kodėl? Todėl, kad mums atrodo, kad jogą reikia praktikuoti, darant asanas. Aš esu pats kalbėjęs Indijoje su vienu indu, kuris man yra sakęs, kad jis yra jogos praktikas. Aš bandžiau išsiaiškinti, ką jis praktikuoja. Jis sako, aš gėdu jogą sutrą kiekvieną dieną. Tai jo jogos praktika yra jogos sutros teksto gėdojimas. Ir beje, tai yra labai svarbu, tai liudija indų pasitikėjimą tokia, mistinė, metafizinė, maginė žodžio gale. Juk jogos praktika tai yra darbas su sąmonės turiniais, recitavimas jogos sutros teksto iš esmės daro poveikį tavo sąmonėj. O ten jau kvepuoti ar kūno padėtis, galbūt ir nėra tokios pačios svarbiausios. Tai jis atgaivina ir vėlgi šita tradicija Indijoje tampa pakankamai svarbi. Aš noriu užleisti trumpai vieną fragmentėlį, paklausyti. Tai yra klasikinis visos Patandžalio jogos sutros gėdojimas, kur gėdama jogos sutra labai aiškiai, tiesiog kiekvieną žodį galima suvokti teisingai. Kirčiuojama, teisingai tonuojama ir pradedama vadinama invokacija arba mantra skirta Patandžaliui, kuri gėdama kai kuriuose jogos centruose. Na, tiesiog pajusti, gal ir mūsų sąmonė pakeis, taip iš karto. Pajusti, kaip tai skamba. Atsiprašau. Yogena cittasya padena vacham malam sharirasya cha vaidyakena yopakarottam pravaram muninam patanjalim pranjaliranatosmi atha prathamah samadhipadah atha yoganushasanam yogaschitta vritti निरोधः तदा द्रष्टुस्वरूपे वस्थानं वृत्तिसारूप्यमितरत्र वृत्तयः पञ्चतैः क्लिष्टाः प्रमाण विपर्यय विकल्प निद्रा स्मृतयः प्रत्यक्षानुमानागमाः प्रमाणानि विपर्ययो मिथ्या ज्ञानमतद्रूपप्रतिष्ठम्
Na ir taip toliau, taip toliau. Tai tiesiog pajusti, kaip tai skamba, gėdojimas daugmaž klasikinis ir, kaip sakiau, būtent gėdojimo tradicija Indijoje vėlgi tampa pakankamai populiari, memorizuoti visą tekstą ir jį gėdoti. Na, dar reikėtų trumpai tarti porą žodžių jau pabaigai apie vakarietišką recepciją jogos, nes keli asmenys suvaidino labai svarbų vaidmenį jogos įvaizdžio konstravime. Pirmas tai Mirčia Liedė, kuris gyveno Indijoje Kalkutoj 6 mėnesius, taip pat gyveno Šivanandos jogos ašrame Rišikeše, gyveno kaip jogas apsirengęs ir praktikuodamis asanas ir kitus jogos elementus. Jis parašo knygą 36 metais disertacijos pagrindu Yoga, Immortality and Freedom, kuris bando skirti jogos filosofiją nuo to, kas nėra. Patandžalio joga. Tai yra, kas yra tantra, hatha, bhakti joga ir taip toliau. Tačiau vis dėlto jis sako, kad klasikinė joga tai yra gyva iškesena, bet kur kitur jau išnykusio archainio dvasingumo apraiška. Ir būtent šitą jo knygą suvaidino svarbų vaidmenį, nes vėlgi jisai pats ir susipažinęs jau su tuometinė psichoanalizė, sako, kad tai senovinė psichoanalizės forma, kurios tikslai vienok yra kur kas gilesni nei psichoanalizės, nes moko pažvelgti ne tik į savo pasąmonę, bet įveikti tamsius pasąmonės turinius. Čia jo žodžiai. Na, vėlgi galima atskirai kalbėti apie kitą, tai yra apie psichologą Karlą Gustavą Jungą, kuris parašo, kad esmingiausios indų dvasinės pratybos yra joga, tai panerimas į tai, ką mes galėtumėm pavadinti nesamoningumu, unkančias, o jie patys garbina kaip aukščiausią sąmonę. Na, iš tiesų, daugelį savo tekstų Jungas kalba ir apie Indiją, apie Indijos įvairių idėjų reikšmę, tačiau jis sako, kad europiečiams joga neišvengiamai sustiprins valią ir užuot išlaisvinus neišvystytus primityvius sąmonės turinius, juos represyviai užspaus. Taigi, Jungas iš esmės perspėja ir siūlo nepraktikuoti vakariečiams jogos, netgi savo, kad vakariečiams joga yra pavojinga, nes sustiprina mūsų valią. Ir nu, geriausia praktikuoti laisvų asociacijų metodą, aišku, pagal jį. Tai yra, kas labiausiai tinkama vakariečiams. Bet reikalas tas, kad buvo nežinoma, jog jis skaitęs yra paskaitas Ciuriche. Jis skaitė paskaitą savo mokinių ratų ir dar vėliau skaitė kundalinį jogos pagrindų, tai yra du skirtingi tekstai. Jis skaitė Patandžalio jogos sutros komentarus ir komentavo savo mokiniams. Ir tas tekstas buvo spausintas gal tik prieš 20 metų, kadangi tai yra žurnale Modern Psychology, jie buvo išspausdinti 38 metais keliais egzemplioriais, o vėliau išleisti kažkada prieš 20 metų atskirą knygą. Na, visko nepristatinėsiu, tik pasakysiu, kad vėlgi panašiai kaip su kundalinį jogą, Jungas aferešė aukšinkojom čakras ir jas interpretuoja atvirkščiai. Bet keliose vietose, kai vyksta diskusija, jis yra paklausimas. Tai yra į pokalbį su mokiniais stenogramos. Jis yra paklausimas, ar samskaros, atsimena tą žodį samskaros, aš naudau, gali būti, ar samskaros yra archetipai. Jis sako taip. Nu, labai trumpai. Taigi, panašu, ne panašu, o nebejotinai, kad jis buvo susipažinęs su Patandžalio jogos sutros leksikonu. Kitoj vietoj jis yra paklausimas, ar Purusha arba tas aš ar atmanas, nu, aš vidinis, yra tapatus self, nu, archetipų. Jis atsako taip. Na, kai kur jisai tik tai pripažįsta, neplėtoja, nedetalizuoja, tačiau bet kuriuo atveju rodo, kad jis buvo labai susipažinęs, jį labai domino tai, tačiau jisai vakariečius perspėja saugotis ir vengti mechaniško, reiškia, jogos praktikavimo. Na ir visiškai pabaigai keli faktai tokie kurioziniai. 2008 metais Malaizijos vyriausybė išleido įsaką draudžiantį jogą, paskui greit atšaukė. Po kelių mėnesių Indonezijoje imamai paskelbė fatvą, religinį įsaką nukreiptą prieš musulmonus, Saudo Arabija, Egiptas ir kitos musulmoniškos bendruomenės draudžia jogą. Abiem atvejais hinduistinis religinis jogos kontekstas vertinamas kaip nedaranti su tikrų islamo tikėjimu, todėl, pavyzdžiui, viena iš laikinių jogos tyrinėtojų Andrea Jay net gyvedė tokį terminą jogofobija, tai yra jogos baimė. Ji taip pat susijusi ir su krikščioniška perspektyva, nes kardinolas Ratzingeris, būdamas būsimasis popiežis Benediktas XVI, kritikavo jogos praktiką iš katalikiškos teologijos perspektyvos ir perspėjo katalikus dėl pavojų, kuriuos kelia nekrikščioniškos meditacijos formos ir joga.
Na, o pavyzdžiui, vyriausias Romos diocezijos egzorcistas Gabriel Amort 2011 metais yra dar aiškiau pasakęs, jogos praktika yra satanizmas, jį veda į blogį. Na, aš manau, kad tai yra ta pati jogofobija, kurią mes turime islamo šalyse, lygiai taip pat ir čia. Kitas dalykas, ar joga yra sekuliari? Čia irgi labai sudėtinga tema, kadangi Jungtinėse Amerikos valstijose, pavyzdžiui, Kalifornijos valstijoje, sprendžiamas klausimas teismuose ir jau senokai, ar galima jogos mokyti mokyklose valstybinėse, ar tai nepažeidžia konstitucijos ir religijos atskirties nuo valstybės. Taigi keliamas klausimas, ar joga yra sekuliari, ar joga yra ir religinė sistema ir protestantiškas amerikiečių visas laukas tam stipriai labai priešinaisi. Kita vertus, yra labai sustiprėjęs porą dešimtmečių naujas sąjūdis tarp indų. Joga suvokiama kaip politinė teologija. Hindu America Foundation inicijavo naują tokią kampaniją Take Back Yoga, vadinasi, kurios tikslas gražinti jogą į jos hinduistinius namus. Taigi, ortodoksalūs indai sako, kad joga nėra koks nors sveiko gyvenimo būdas, kaip aerobika. Joga yra neatsiejama nuo hinduizmo. Nu, nežinau, ar jūs kviečia liudyti į tos pačius Kalifornijos teismus, nes tos jų liudymas prisidėtų prie to, kad joga būtų uždrausta mokyklose, nes jie kaip tik akcentuoja, kad joga yra ir religinė sistema, jinai neegzistuoja, neįmanoma atsieti jogos nuo hinduistinio religinio konteksto. Štai kodėl mes turime tokius dalykus, tarptautinė jogos diena nuo 2015 metų švenčiama, birželio 21, na, kitaip tariant, prieš pat mūsų joninės ar rasas, Jungtinių tautų asamblėjoje ir beje lyderis Narendra Modi, pats dabartinės Indijos tautininkų partijos lyderis, pasiūlė šią datą, na, kaip ilgiausią dieną, tai yra daugiausiai šviesos, labiausiai indiškai tariant satvinė diena. Na, bet vėlgi, reikia turėti visada omenyje, nepaisant to, kad vat, ir matėme ten jogą praktikuojama Janapathe, tai yra New Delhi'e tūkstančiai ir tūkstančiai žmonių, 19 amžiaus jogai. Vėlgi reikia atsiminti jų vaidmenį. Jogos praktika šiuolaikiniam Indijos kariniam laive. Šiuolaikinė jogos praktika stadionuose vakaruose. Netgi ir tokia joga. Taigi vėlgi reikia aiškiai atskirti. Ir dar jeigu sugrįžčiau prie parčios pradžios, ką mes kalbėjome, atsimnat, alaus jogą, šunų jogą ir taip toliau. Tai šiuo atveju aš nesakau, kad visą tai neįmanoma ir negalima ir blogai, jokių būdų. Bet tiesiog mano interesas yra tiesiog parodyti, kur tas jogos sutros tekstas buvo ir kur jisai yra dabar. Tai ties tuo ir noriu pabaigti. Aš atsiprašau, per ilgai kalbėjau, kažkaip pusantros valandos beveik, bet gal dar porą klausimų, jeigu būtų galima atsakyti. Tai tiesiog smalsu, Eliadas ar Vivekanandas, jų interpretacija, tarkime, Vivekanandas Radžio Vaidė, teistiškai interpretuoja, ar jie žiūri taip neutraliai, kad ten... Eliadė nevertė Patanjali jogos sutros, tačiau reikia turėti omeny, kad Eliadė, jisai gyveno kiek 4 metus Kalkutoje ir Kalkutos universitete jisai kaip tik rinko medžiagą disertaciją ir jo mokytojas buvo garsusis Indijos filosofas Surendranadas Gupta, kuris buvo kaip tik vienas iš jogos pirmųjų Indijoje profesionalų, teoretikų, filosofų, kuris dirbo su tekstais. Taigi Eliadė iš esmės žinojo kur kas autentiškesnė joga nei Vivekananda. Bet jis jogos vertimo netliko, bet jis suvokė glaudų Patanjali jogos ryšį su visom hatha joginiam, tantriniam ir kitom joginiam praktikom. O Vivekananda, tai be abejo, jis vedantizavo. Jo Vivekanandos tekstuose mes suprantame jogą kaip jungti. Susijungimą su Dievu, su absoliutu, su Brahmanu. Na, atsiranda terminai, kurių nėra Patanjalyje. Tai jeigu mes pradėtumėm nuo paties atsiradimo jogos teksto ir baigtumėm šituo Vivekananda, tai sakytumėm, kad budistinis tekstas per 2000 metų paverčiamas visiškai vedantiniu tekstu. Per 2000 metų. Vyko nuolatinė jogos vedantizacija ir beje, visi jogos mokytojai, Šivanandos mokykloje,
Ajengaro mokykloje ir kitose vakaruose žinomose jogos mokyklose jų kalbama, joga pateikiama vedantizuotai. Iš esmės pateikiama kaip netgi monistinės advaitos schema, kur kalbama apie jungtį, susijungimą, susiliejimą su Dievu. O turinio prasme, tai be abejo, ta pati Hatha joga pradipikos, Hatha joga, kurios šaknis gali būti, kaip sakiau, siejamos su Matsyendranatha 10 amžiaus. Taigi susilieja du dalykai. Tokia marginalizuota Hatha joginė praktika, kuri yra, ant kurios uždedama vedantiškas antstatas. Ir užmirštamas tas sanktiškas arba nuvertinamas. Ar dar, ar aiškiai atsakiau? Būtent tas klasikinis sutrų tekstas gėdamas, kurį mes turime, be veiksmažodžių. Aš esu išvertęs, buvo įspausdinta liaudės kultūroje, kažkur dar internete yra du skyriai, aš esu visą Patandžalio jogos sutrais išvertęs, bet ne viskas yra viešai publikuota, bet esu daręs lygindamas gal kokias 7-8 skirtingus komentarus. Nes tikrai yra labai sudėtinga ir nori, nenori turi dėti kabutė žodžius, kurių nėra, nes kitaip neįmanoma. Bet jeigu pažiūrėsite į daugelį vertimų, vien kaip verčiama šitą sąvoką yoga čitta vritti nirodha, yoga yra sąmonės bangų nuraminimas, tai jūs pamatysite tokią paletę, tokią neįsivaizduojamą paletę vertimų, reikšmių, priklausomai nuo religinės orientacijos, nuo vertybinės, nuo filosofinės, psichologinės. Ir tie 4 žodžiai, yoga, čita, vritti, nirodha, jie verčiami kaip 20 sakinių netgi, į vairias kalbas. Bet čia gėdama buvo būtent tas kondensuotas sutrų lakoniškiausias variantas. Internete yra ne vienas gėduojimas, bet kiti yra labai tokie su new age'inti, tokie sterilizuoti, kaip čia pasakyti. O iš tiesų recitavimas yra, turėtų būti toks labiau archaiškas, kaip ir čia girdėjote, be kažkokių ypatingų emocijų ar melodijų. Tai turbūt tada ačiū visiems uždėmesi. O nieko nepaminėjote apie Lietuvoje populiarias tradicijas? Na tai manau, kad čia ir čia yra jogų ne vienas šito auditorijoje, kiek matau, tai užsiminiau trumputį, kad mes turime Šivanandos, vieną iš ko gero didžiausių mokyklų, turime Jingaro, turime keletą kitų mokyklų, pakankamai didelę paletę turime tradicijų, bent jau Šivanandos mokyklą organizuoja ir mokytojų stovyklas, mokytojų kursus. O jeigu pažvelgti doktriniškai šį vanandą, paskui ir pats šitas mokėsi, kaip minėjau, Eliade Rišikešė, na, tai jis kaip tik irgi per jį mes turime tą vedantizuotą jogos tradiciją, bet jinai jau atsiranda. Krišnamačarija, jeigu atsimina, tas senasis iš pietų Indijos, kuris vadinamas modernios jogos tėvų, kuris pats sukūrė gal kokius 300 asanų šalia tų klasikinių 84, kurios buvo žinomos 15 amžiuje. Tai jis pats visiškai jogos sutros netgi termino nenaudoja. Taigi, ką tai reiškia? Tai reiškia, galima būti dorų jogų, visiškai nekvaršinant savo galvos apie jokią jogos sutrą. Tai yra tarsi du truputėlį skirtingi dalykai, ne visą laiką susisiejantis. O jeigu susisiejantis, tada iškyla interpretacijos klausimas, per kokią prizmę yra interpretuojamas tekstas. Aš tikiuosi, aš čia per daug sumaišties nesukėliau. Aš tikrai nesu prieš jogą.